Sveiki, šiandien skaitysime Jono Evangeliją 1 skyrių. Taigi pradėsime nuo pradžių. Pradžioje buvo žodis. Tas žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. 14 eilutė mums paaiškina labiau, kas yra žodis. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, šlovę tėvo viengimio sūnaus, pilno malonės ir tiesos. Tai Jonas čia sako, kad jie regėjo žodį, kad tas žodis įsikūnijo ir kad jis yra tėvo viengimio sūnus, kas be abejo yra tik Jėzus Kristus. Ir čia mes patenkame į gilią teologiją, nes žodis yra Dievas. Be žodis, noriu patikslinti, nėra Dievas tėvas. Ir 1 skyrius 18 eilutė truputį daugiau mums tai paaiškins. Nes Dievas yra viena būtis, viena esybė, bet 3 asmenys. Dievas tėvas, Dievas sūnus ir Dievas šventoji dvasia. 3 eilutė. Visa per jį atsirado ir be jo neatsirado nieko, kas tik yra atsiradę. 3 eilutė sako, kad viską sukūrė Jėzus Kristus. Jis yra visatos kūrėjas. 4 eilutė kalba apie tai, kad jisai sukūrė žmogų. Kai jis yra tas, kuris įkvėpė pradžios knygoje į žmogų gyvybę ir žmogus tapo gyva siela. 5 eilutė kalba apie tai, kad Jėzus atėjo į tamsą. Jisai atėjo į tokią laiko terpę, kada žmonės gyveno be Dievo ir be vilties pasaulyje. Jis atėjo kaip ta šviesa. Ir jeigu tamsa yra tavo gyvenime tiršta ir tu nori šviesos savo gyvenime, pakviesk Jėzų Kristų. Mes žinome, kad paradoksaliai žmonės myli tamsą, nes jų darbai yra pikti parašyta, bet kas išeina į šviesą ir kas pakviečia šviesą į savo gyvenimą, tas bus gyvens šviesoje, tas gyvens palaiminime. 6 eilutė kalba apie Joną Krikštytoją, nes Senas testamentas kalba apie tai, kad prieš tai, kai ateis Mesijas, gelbėtojas, Dievas pasiųs pasiuntinį, kuris paruoš jam kelią. Ir Jonas Krikštytojas atėjo su Elijaus dvasia, kuris galėjo prieš visą tautą sakyti tiesą apie karalių ir jisai krikštijo žmonės, žmonių nuodėmių atleidimui. 10 eilutė kalba apie tai, kad pasaulis jį atstūmė. 11 eilutė kalba apie tai, kad jo tauta jį atstūmė. Arba bent jau ta religinga viršūnėlė, tai tikrai jį atstūmė. Bet visiems, kurie jį priėmė, jis davė gali tapti Dievo vaikais, tiems, kurie tiki jo vardą. Jėzus vardas reiškia viešpats gelbėtojas, viešpats gelbėtojas. Ir jeigu tu tiki, kad Jėzus atėjo, iš tą žemę numirė už tavo nuodėmes, prisikėlė, kad jis yra viešpats, tu tampi Dievo vaiku. Bet tu be abejo, kaip 13 eilutė paaiškina, tu tampi ne fizinė prasme Dievo vaiku, bet tu atgimsti iš dvasios, apie ką 3 skyriuje Dievas duos skaitysime. Jeigu eisime į 16 eilutę, arba 17 eilutė parašyta, kaip įstatymas duotas per Mozę, taip tiesa ir malonė atėjo per Jėzų Kristų. Įstatymas parodė, kas yra nuodėmė, įstatymas tai yra taisyklės, tai yra bausmė, bet malonė ateina tik per Jėzų Kristų, nes jisai numirė už mūsų nuodėmes. Ir mes nesame tada jau po įstatymų, bet mes esame po jo malonę, nes jisai prisėmė mūsų nuodėmes ir sumokėjo už jas visas ant kryžiaus. 18 eilutė. Dievo niekas niekada nėra matęs, tik tai viengimis sūnus Dievas, tėvo prieglobstyje esantis, mums jį atskleidė. Taigi vėlgi mes matome, kad Dievo niekas niekada nėra matęs, o paskui parašė tik tai tėvo prieglobstyje esantis, reiškia Dievo tėvo niekas niekada nėra matęs, tik tai viengimis sūnus Dievas. Taigi vėlgi, jeigu tu nori žinoti apie Dievą tėvą, kaip jis elgtųsi, jeigu jisai būtų šitoj žemėj, kaip jisai mylėtų žmonės, mes skaitysime apie Jėzų Kristų, nes Jėzus Kristus mums tobulai apreiškė tėvą. Na, būkite palaiminti, skaitykite toliau, su Dievu.